Dominus tecum benedictatur in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic erat in principio et nunc et semper, et saecula saeculorum. Amen. Come Iesus acatissimum, miserere nobis. O Maria Immaculatum, ora pro nobis. Sancte Iosef, ora pro nobis. Sancti Pie Decime, ora pro nobis. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. So, as in good old times, I have my translator here, and I have the honor to speak with you about, to talk about the Militia Immaculata. Mes gerais laikais susitinkame vėl ir galėsim pakalbėti, turiu garbės kalbėti su jumis apie Nekaltosios Riteriją. You know that this militia has been founded in the same year as Our Lady appeared in Fatima. Jinai buvo įkurta tais pačiais metais, kai Dievo motina pasirodė Fatimoje, apsireiškė Fatimoje. It was exactly 3 days after the great miracle of the sun, when in Rome the young Maximilian Kolbe was in face of the Freemasonry. 3 dienas, tiksliai 3 dienas po didžiojo saulės stebuklo, Maksimilianas Kolbė susidūrė veidas į veidą su laisvąja masonerija. In Fatima, Our Lady gave us the great solution to the great danger, which will be the communist atheism. Fatimoje Marija, Dievo motina, davė sprendimą prieš komunistinį ateizmą. And at the same time, she influences Maximilian Kolbe to face the other side of the enemy, which is the servants of the devil, the Freemasons. Ir kita vertus, jinai įtikina Maksimilianą Kolbę susidurti su kitu priešu, būtent su velnio pusė, tai yra jo tarnais masonais. And in fact, it is the belief in Fatima, Our Lady. She explains us about her role in the latter times of the church. Ir Fatimoje Dievo motina mums aiškina apie savo rolę paskutiniais laikais bažnyčioje. And she tells us that in these latter times, when the devil will overcome the whole world, the only way to save our souls, to save the church, will be the devotion to her Immaculate Heart. Ir jinai kalba, kad paskutiniais laikais bus vienintelis kelias išgelbėti mūsų sielas ir atsispirti tiems priešams, būtent garbinti jos nekaltąją širdį. And what is her Immaculate Heart? In fact, this is the symbol of her immense love she has towards her children. Kas yra nekaltoji širdis? Tai yra tos begalinės meilės, kurią turi savo vaikams, parodimas. Her Immaculate Heart is also that what is her intimacy, the depth of her being. She is full of all graces God would give to the world. Jinai pilna visų malonių, kurias Dievas nori duoti pasauliui. Tai yra toks artumas ir su Dievu. What is it? Press it like that. It goes, okay. Sorry. And did you translate already? Did you translate? Yeah. And Our Lady, when Our Lady appears with her heart, it is that she says somehow, I have received everything what God wants to give to the world, and it is here in my heart. Jis sako, aš gavau viską, ką Dievas nori duoti pasauliui, ir tai yra mano širdyje. And now I come in Fatima to show you, my heart is wide open. I want to give these graces to all of my children. Ir aš dabar atėjau į Fatimą čia parodyti, kad mano širdis yra atsivėrusi. Aš noriu tas malonės duoti visams pasauliui savo vaikams. And these graces are that we will find the truth in this darkness of the world. Ir tos malonės yra tai, kad mes rasime tiesą šitame pasaulio sumaištyje. She brings us to Jesus. Jinai veda mus pas Jėzų.
and she gives us she leads us in the way like a mother leads her child and brings us back to God. Ir jinai kaip mama, motina veda mus pas Dievą atgal, kaip savo vaiką už rankos. And she does that in the middle of the worst of all dangers. Ir jinai daro tai tiesiog baisių pavojų apsuptyje. Her poor children are attacked from all sides. Jos tikrieji vaikai atakuojami iš visų pusių. And these are the enemies of God. Ir tai yra Dievo priešai. And they are formed in very strong and very mighty armies. Ir tie priešai susibūrė į labai galingas armijas. And these armies would just start to show her full power in 1970. Ir tos armijos susibūrs, kad parodytų savo pilną galę 1917 metais. And this is the revolution in the East, which brought us the atheistic country and state, communism. Ir tai yra revoliucija rytuose, kuri atnešė mums tą baisią ateistinę valstybę, ateistinį tokį didžiulę. And we say, and the power of the West, which is this organization which declared that we have to finish with the church. Ir būtent vakarų galybė, kuri paskelbė, kad mes turime pabaigti su bažnyčia. So, and now, in this time, when the devil will overcome the whole world, Ir šiuo laiku, kai velnias nugalės visą pasaulį, Our Lady appears and says, I am your hope. atrodo nugalės visą pasaulį, atsiranda Dievo motina, apsireiškia ir pasako, aš esu kelias. So Our Lady makes the great miracles in Fatima. Ir Dievo motina padaro didžiulius stebuklus Fatimoje. And at the same time, she chooses her servant, Maximilian Kolbe, to build also an army. Ir jinai pasirinka Maksimiliano Kolbę, kad pastatytų, sukurtų kitą armiją. And this army, it is the Knights of the Immaculata. Ir ši armija yra Nekaltosios Riterijos. And this is exactly what Maximilian Kolbe says. Look, the enemies, they are so strong, they will overcome the whole world. And we leave Our Lady alone. Ir jis tarsi sako, pažiūrėkite, priešai tokie stiprus, kad jie atrodo nugalės visą pasaulį. Ar mes paliksime savo valdovę Dievo motiną vieną? You know, when we see, as they have seen, look, this communism spread all over the world, and the people were all going a wrong way. Ir komunizmas plinta po visą pasaulį. Žmonės eina tuo visi baisių blogų kelių. Now all these people are children of Mary. Ir tie žmonės yra Marijos vaikai. Our Lady loves them. Dievo motina myli juos And she wants their salvation. ir nori jų išganimą. And therefore, she appears, therefore she works. Ir dėl to jinai apsireiškia, dėl to ji dirba. And that is now important for us, you see. When those people in those times, they saw these groups, these armies of the devil, growing and growing, they have the money, they have the politics, they have all power. Ir žmonės mato, kad tos armijos, velnio armijos, jos auga, jos turi pinigus, jos turi galią, turi visą galybę. And many people already in 1917, the churchmen were scared. Ir net bažnyčios žmonės, bažnyčios vyrai įsigando. They will destroy the church. We have no chance, they say. Jis sako, sugriaus bažnyčią, mes neturime jokių šansų. And then Maximilian Kolbe, young fellow, stand up and says, of course we have a chance. Ir Maksimilianas Kolbė, jaunas vyrukas, atsistoja, sako, žinoma, mes turime šansą. We are convinced that Our Lady, she crushed Satan's hand, she smashed him. Mes tikrai žinom, kad Marija sutriuškins velnių galvą. And every Saturday we pray in the liturgy that Thou alone has vanquished all heresies all over the world. Ir kiekvieną sekmadienį liturgiją mes dažnai meldžiamės. Liturginėse valandose, tu nugalėjai viena erezijas visame pasaulyje. And Maximilian Kolbe will show to his priests, to his fellow brothers and so, look what Our Lady was doing all the time. Jisai parodė savo broliams, žiūrėkite, ką Marija darė visą laiką. In South America, in Mexico, there was terrible paganism. Our Lady appears, everybody converts. Pietų Amerikoje, Meksikoje buvo baisi pagonybė, actekų, jinai pasirodo, Dievo motina, viskas atsiverčia, visi atsiverčia.
There are many terrible enemies of God, and the church, Our Lady appears to them, they convert. Buvo daug baisių priešų, bažnyčios priešų. Marija pasirodo jiems, jie atsiverčia. The Christianity is attacked by different other sects and countries, by Protestants, Muslims, pagans. Our Lady appears, Our Lady is the chief of the armies win the battle. Ateina Dievo priešai, ateina musulmonai, protestantai, ateina tikros ginkluotos jų armijos. Marija eina mūsų katalikų armija priešakyje, jinai sumuša Dievo priešus. And now you see, when we see a little bit afterwards what happened between this apparition and now, we see the same thing. Ir kai mes matome, kas įvyko tarp šito apsireiškimo Fatimoje ir dabar, mes matome tą patį dalyką. Wherever the people followed the advices and the requests of Our Lady of Fatima, the Catholic faith was flourishing. People became saints and were beautiful Christianities. Kur tik tai Dievo motinos patarimai, prašymai buvo sekama jais, ten katalikybė klesti, žmonės ateina daug žmonių, meldėsi, pamaldos, jaunimas ir toliau. And these in countries where the faith was forbidden and persecuted. Ir tai vyksta, kad šalyse, kur tikėjimas yra uždraustas, persekiojimas. The Catholic faith the true faith was diminishing during the last 100 years more and more. Katalikų tikėjimas, tikrasis tikėjimas smuko per 100 paskutinių metų vis daugiau ir daugiau. But wherever the people were faithful to Our Lady, they kept the faith, they became strong, and they brought many others back to God. Bet kur tik žmonės išliko ištikimi mūsų valdovė Dievo motinai, ten jie išliko stiprus, ten jie atnešė dar daugiau sielų Dievui. So you see a very interesting phenomenon. A phenomenon which shows, on the one hand, the public life is more and more dominated by the enemies of God. Taigi matome du įdomius reiškinius, fenomenus, kad viena vertus viešasis gyvenimas vis labiau dominuojamas Dievo priešų. And then Our Lady comes, or people preach or are faithful to Our Lady, the Knights of the Immaculata, the armies of Our Lady of Fatima, and the people convert. Ateina Dievo motina, ir tai yra Nekaltosios Riterija, tai yra mūsų Fatimos Dievo motinos armija ir žmonės atsiverčia. And so we must learn that the same thing Our Lady wants to do, because she is the mother. Mes turime suvokti, jinai nori padaryti tą patį dalyką, nes jinai yra mūsų motina. Now look what is the situation today. Žiūrėkime, kokia dabar yra situacija. What is the atmosphere of the whole world? Kokia yra viso pasaulio atmosfera. It is exactly that, what 100 years ago the communists in the East and the Freemasons in the West declared with a great, great voice, we will win. Ir tiksliai tokia situacija, kaip komunistai rytuose ir jų broliai masonai vakaruose paskelbė, mes laimėsim. And you know what is they will win? They will just bring to the whole world this idea, God is not important. O kaip jie laimės? Atseit jie atneš visam pasauliui tą pačią savo idėją, Dievas nėra svarbu. There is no truth. Tiesos nėra. There is maybe something after the life, but that's not interesting. Gal kažkas ten bus po mirties, bet tai neįdomu. What you believe is your just private fantasy. Kad tu ten tiki, tai yra tavo asmeninės fantazijėlės. But the whole world is thinking only about pleasure, good, money, wealth, and a good life on earth. Pasaulis galvoja tik tai apie pinigus, malonumus, visokiausią patogumą, komfortą ir gerą gyvenimą čia žemėje. Each of these big malls you see, even here in your country, are just a witness that that is the greatest thing today. It is just material, it's just wealth, it's just having many things and feeling happy with that. Tie didžiuliai prekybos centrai, Akropoliai ir taip toliau, viskas tą patį byloja. Tai yra didžiulė sankaupa to visko, to gerbuvio, tos patogumo, to pinigų malonumo ir tik tam ir mes gyvename. So the people forget about God, the people forget especially about the commandments of God. Žmonės pamiršta apie Dievą, ypač pamiršta apie Dievo įsakymus. And they forget especially what is the issue of my short life. Ir jie pamiršta, kas yra esminis dalykas, tikslas mano trumpo gyvenimo. That there is a heaven, but there is also a hell. Kad yra dangus, bet yra ir pragaras. That there is a soul to save.
kad yra siela, kuri reikia išgelbėti. And the life on earth finished very quickly. Ir šis gyvenimas žemėje baigsis labai greitai. And nobody tells to the people that anymore. Ir niekas nebesako to žmonėms. The public life, but even the religious life, is just focused only on my life here on earth. Viešasis gyvenimas, netgi religinis gyvenimas susitelkęs tik ties tuo, kas čia žemėje. So it looks as they would have won, these enemies of the church. Atrodytų, kad jie laimėjo, tai Dievo priešai, bažnyčios priešai. And you know, in the many first years, in the first 50, 60 years after the apparition of Fatima, and after the foundation of the militia, many people, they would follow Our Lady. She had a lot of followers. Ir turim atsiminti, kad 50-60 metų po Fatimos apsireiškimo Dievo motinos žmonės sekė masiškai, tūkstančiai žmonių, tiesiog buvo didžiulė tokia užsidegimas, meilė Dievo motinai, daug sekėjų. The MI were 4 million of knights. 4 milijonai Marijos Riterijų, Riterijoje. In other Marian movements had up to 50 million people. Kiti marijiniai judėjimai turėjo iki 50 milijonų žmonių. And you see, that's so important to see that these people got enthusiastic to serve Our Lady. They understood Our Lady uses them. Ir žmonės, jeigu yra tokie entuziastingi tose judėjimuose, tai jie supranta, kad Marija juos naudoja. You understand, the old women at home, the grandfathers, but also the children, everybody understood Our Lady uses us. She needs me. Ir netgi senyvos damos namuose, kažkur tai moteris, vaikai, jie supranta, Dievo motinai manęs reikia. And so they wanted to serve her, they want to become instruments in her immaculate hands. Jie nori tarnauti, jie nori tapti įrankiais jos nekaltosios rankose. Because now you understand, this is extremely important, because if you understand what is your task on earth, Tai labai svarbu, tai yra be galo svarbu, nes jeigu suprasite, kokia yra jūsų užduotis šioje žemėje, the task on earth is to love God and the neighbor. Mylėti Dievą ir artimą. To love God because God is your all, and you have all from Him, and you belong to Him. Mylėti Dievą, nes Dievas yra mano viskas, aš gavau viską iš jo ir aš privalau jį mylėti. And only if you love God, you can save your soul. Ir tik jeigu myliu Dievą, aš galiu išgelbėti savo sielą. And to love the neighbor is to want him good, the best. And the only best and good for the neighbor is his happiness in heaven. Ir mylėti artimą reiškia norėti jam gero, viso ko geriausio, o tikras gėris, jo gali būti tik amžinas gėris laimė danguje. And now, that's your task. How can you help other people to go to heaven? Ir tai yra tavo darbas. Kaip tu gali padėti kitiems žmonėms eiti į dangų? You can help them only one way. Gali padėti jiems tik vienu būdu. For those who are far from God, to bring them, to make them convert. Tiems, kurie yra toli nuo Dievo, padėti atversti juos. For those who are already on the way to God, to encourage them and to fortify them, to continue the way. Tie, kurie jau yra kelyje pas Dievą, padrasinti juos, sutvirtinti juos, kad jie eitų savo keliu. Now you wouldn't convert anybody. Tu netversi nieko. Men are not capable to change the hearts of people. Žmogus negali pakeisti iš esmės žmogaus širdies. And you must change the hearts of a communist, of a pagan, of a Muslim very much in order to convert him to Catholic faith. Tu turi pakeisti komunisto, musulmono, dar kokio nors tenai eretiko širdis labai stipriai, kad jisai atsiverstų į Dievą. But who has this power to change the hearts? Bet kas turi tą galią keisti širdis? That's the work of Jesus Christ. Tai yra Jėzaus Kristaus darbas. That is his sacrifice on the cross. Tai yra jo auka ant kryžiaus. And this graces, this power to change the hearts, he gave his mother. Ir šitą galę keisti širdis jis davė savo motinai. Our Lady, she receives us as her children when she stands on the footsteps of the cross. Marija priima mus kaip savo vaikus, kai jis stovi kryžiaus papėdėje. And then she wants to give all these children this conversion that they may be saved. Ir jinai nori duoti savo vaikams tą atsivertimą, kad jie būtų išgelbėti. But she can do that only if she has instruments.
Bet jinai gali padaryti tai tik tada, jeigu jinai turi instrumentus, įrankius. Her heart is like a source, like a fountain. Jos širdis yra kaip toks šaltinis, kaip toks fontanas. But from this fountain, the waters of grace must go until the souls of the people. Bet iš šito šaltinio tie malonės vandenys turi pasiekti žmonių širdis. Well, what brings the graces, the living waters of graces from this Immaculate Heart of Mary to the hearts of the poor sinners? Kas gali atnešti iš Nekaltosios Marijos širdies tos malonės vandenys iki tų vargšių nusidėjėlių širdžių? A channel. Kanalas. And who is the channel? Kas tas kanalas? You. Tu. Yes, because this is what Our Lady needs. And therefore you understand, when Our Lady explained that in Fatima and through Maximilian Kolbe, millions followed. Taip, tu, nes kai Marija paaiškino tai Fatimoje ir Maksimiliano Kolbėje, milijonai jos sekė. And wherever these people started to be her instrument, as simple, as stupid, as little or old they were, Our Lady worked. Ir kai tik žmonės pradėjo tą daryti, kiek jie bebūtų buvę maži, silpni, kvaili ir taip toliau, Dievo motina dirbo prie jos. And the enemies were crazy. Ir tie priešai buvo ėjo iš proto. We have the money, we have the power, and we lose. Mes turim pinigus, mes turim galę, valdžią ir mes pralaimim. But now, what happened? Bet kas atsitiko? Suddenly, in a moment, Our Lady lost her army. Staiga per sekundę. Because there was a change. Prarado savo armiją. Prarado. There was a change. Nes buvo pasikeitimas. The leaders of the church started to say, oh no, we change everything. Bažnyčios vadovai pasakė, ne, mes viską pakeisim. And since 50 years, there is a new idea, a new goal, a new life in the church. Ir dabar 50 metų jau naujos idėjos, naujas tikslas, naujas gyvenimas bažnyčioje. And what is that? Kas tai? It is that suddenly, they don't speak again from heaven about heaven and hell. Nes staiga jie pradėjo nekalbėti apie dangų pragarą. Even if they show yet from time to time Our Lady of Fatima, nobody will know what she really said. Net jeigu jie kartais parodys Fatimos Dievo motiną, nieks nežinos, ką iš tikrųjų sakė. And nobody says anymore that the only way to go to heaven is through Mary and Jesus Christ. Niekas nebesako, kad vienintelis kelias į dangų yra per Mariją ir Jėzų Kristų. That you must convert to the true faith. Kad tu turi atsiversti tikrai tikėjimą. And you must receive the means Jesus gave to his church. Tai tu turi priimti priemonės, kurias Jėzus davė savo bažnyčiai. And because anyway, everybody in all religion, they say can go to heaven. Nes jie sako, visi per visas religijas gali eiti į dangų. And even worse, many of them say, anyway, everybody goes to heaven. Hell doesn't even exist. The devil is only a myth. Ir dar blogiau, jie sako, kad visi eis į dangų. Pragaro neegzistuoja, velnias tik tai mitas. And anyway, the most important is not all these stories about eternity. Now and here, let's be good and fine together. Ir tos istorijėlės apie amžinybę, tai nesvarbu, tai čia ir dabar tiesiog savo gyvenkim, mėgaukimės. And that is exactly a new mentality. Tai yra naujasis mentalitetas, mąstymas. It is the same mentality which brought us the Freemasons since 200 years. 300 already. Ir tas pats mąstymas, kurį atnešė mums laisvieji masonai, jau 100 ir daugiau metų. They talk about the paradise on earth since 300 years. Jie kalba 300 metų apie tą žemišką rojų. And about the communist paradise, the elders of you have heard a lot. Apie komunistinį rojų jūs girdėjote iš savo tėvų nemažai. And now Our Lady is looking at the people. What happened to my knights? What happened to my soldiers? Ir Dievo motina žiūri į savo žmonės, į savo riterius. Kas atsitiko mano kariams? There is nobody anymore who will understand that he needs to be this channel to bring her graces to the people to be saved. Nebėra žmonių, kurie suvoktų, kad aš esu kanalas, tas perduoti Dievo malonės, kurios padės žmogų išganyti, kitaip neišeis. And therefore this terrible crisis that all these people, even most of the Catholic, they are just so indifferent. The religion is not any more important, and so many people are running on the large way towards the abyss, commit sin after sin. Tiek daug žmonių, net katalikai, eina link tos bedugnės, jie tiesiog smunka žemyn
nuodėmę po nuodėmės į bedugnę. And therefore, my friends, this all happened in the 60s, 70s. Dėl to, mano draugai, visą tai atsitiko 60-aisiais metais, 70-aisiais. And this is the worst crisis which ever happened, both in the world and in the church. Ir tai yra didžiausia krizė, kuri kada nors atsitiko ir visam pasauliu, ir bažnyčiai. And then, the beautiful armies of Maximilian Kolbe. Ir ta graži armija, kurią sukūrė Maksimilianas Kolbė. You know, they changed everything. Jinai pasikeitė, jie viską pakeitė. And the leaders of these Knights of the Immaculata, they were so terrible to say, Maximilian Kolbe, he was a narrow-minded man. He didn't understand our times. Ir tie netgi Marijos Riterijos vadovai sakė, tas Maksimilianas Kolbė buvo toksai siauraprotis žmogelis, jis nesuprato mūsų laikų. Worse, the message of Our Lady of Fatima was completely despised. Ir Dievo Motinos žinia Fatimoje, jinai visiškai paniekinta. Telling that all these are exaggerations of Sister Lucy, who is a dreamer. Kalbama, kad tai yra sesers Liucijos tokie perdėjimai, kad jinai yra svajotoja. And so we are within this crisis, and everybody, even amongst the Catholic, is going according to the rules of the devil. Ir mes esame šioje krizėje ir visi, netgi iš dalies bažnyčios žmonės, eina tą velnio keliu. What is the rules of the devil? Kas yra velnio taisyklės? He say two words. Jis pasakė du žodžius. I will not serve God. Aš netarnausiu Dievui. And to our first parents, you will be like God. Ir mūsų pirmiems tėvams jūs būsite kaip dievai. And I will not serve God, that is in behind each sin. Ir tas aš netarnausiu glūdi už kiekvienos mūsų nuodėmės. And all these things to exalt your life, to do what you want, to be free, and to live your life as you wish. Ir tie visi dalykai, kaip tiesiog iškelti, išaukti savo gyvenimą, gyventi kaip nori, kaip aš noriu, ką noriu, tą darau. This is exactly a divinization of man. You will become like God. Tai yra žmogaus sudievinimas. Jūs būsite kaip dievai. And Our Lady is weeping. Ir Dievo Motina verkia. Where are my children going? Kur mano vaikai? Not only the pagans all over the world, not only the sects and the Protestants, but even my Catholic children, where are they going? Ne tik tai pagonys ar kiti kažkokie tai bedieviai pasaulyje, bet ir kur mano vaikai ištikimieji, katalikai, kur jie dingo. And so God gave an answer. Dievas davė atsakymą. And this answer was that he raised two bishops in the whole world who say that's the wrong way. Tas atsakymas buvo, kad Dievas iškėlė, sustiprino du vyskupus visame pasaulyje, kurie pasakytų, tai blogas kelias. And we say we have to go back to what always by everybody and by all saints have been practiced. Kurie pasakė, mes turime tebesilaikyti to, ką visa bažnyčia, visi šventieji visais laikais laikėsi. We have to go back to that Holy Mass, which was the Mass of all those who became saints. Turime grįžti prie tų pačių mišių, kurios yra mišios visų tų, kurie tapo šventaisiais. We must come back to that what Jesus Christ has taught us. Turime sugrįžti prie to, ką Jėzus Kristus mums sakė. We must get out all these errors of the Freemasons and all these liberal, devilish errors which are in the heads of the people. Turime išeiti lauk iš viso to apsupties, tų visų klaidų, kurias kalba mums, perša mums laisvieji masonai, liberalai ir visi kiti. And therefore we owe so much to our founder, Archbishop Lefebvre. Dėl to mes turim būti dėkingi, mes tiek esam skolingi, tiek daug savo įkūrėjui, arkivyskupui Monsinjorui Lefebvrui. And even Pope Benedict XVI said that thanks to Archbishop Lefebvre, the tradition was saved in the church. Ir net šventasis tėvas Benediktas XVI pasakė, and we are, vyskupo Lefebvro dėka tradicija buvo išgelbėta bažnyčioje. Thanks to Archbishop Lefebvre, we can again discover, and so many priests and even bishops in the world discover again the treasures of 2000 years of the church. Arkivyskupo Lefebvro dėka daugybė kunigų pasaulyje ir net vyskupų atrado šitas 2000 senumo lobius, brangenybės bažnyčioje.
And especially the Holy Mass. Ypatingai šventąsias mišias. The Holy Mass of Saint Casimir, the Holy Mass of all those who have converted your country. This Mass we celebrate here, no other. Šventojo Kazimiero mišias ir visų tų, kurie atvertė jūsų šalį. Tai yra tos mišios, jokios kitos. But there is something else. In order to bring the people back, it's not only possible to have the Masses celebrated. Because something more is important. Taip, mes aukojame tas pačias Švento Kazimiero mišias, bet dar kažkas daugiau yra svarbu šalia mišių. You see, the priests are here since many years, and so few faithful. Matote, kunigai čia tiek daug metų ir taip mažai tikinčiųjų. And what's the problem? Kame problema? The problem is that besides this beautiful, most important monuments of our faith, Mass, Catholic traditional catechism, which you receive also by our books and publications, Our Lady needs yet her instruments. Problema tame, kad šalia tų mišių, šalia to tradicinio katekizmo tikėjimo, kurie gaunate iš mūsų knygų, šalia viso to gražių paminklų ir stulpų mūsų tikėjimo, reikia Marijos instrumentų. Because these graces, the priests obtain from Jesus Christ from heaven. These graces must now go to your neighbors, to the citizens of Lithuania. Nes šitos malonės, kurios tiesiog kunkuliuoja čia, jas turi eiti pas jūsų kaimynus, jūsų artimus, jūsų Lietuvos piliečius, žmonės. You see, and in this moment, these graces, all this, Mother Mary loves your country. Dievo motina, Marija, myli jūsų šalį, bet matote šios malonės. One of the most beautiful shrines of Our Lady in the world. Or even some shrines. Jūs turite vieną ar netgi daugiau šventovių, kurios vienas iš gražiausių šventovių Marijos pasaulyje. And she wants to touch the hearts of you, of your citizens. Ir jinai nori paliesti jūsų tėvynainių širdis. And don't worry, she has all what is needed to convert them and to bring them even to heaven to make them saints. Ir negalvokit, nesijaudinkit, jinai turi viską, ko reikia, kad jinai atverstų juos ir padarytų juos šventaisiais. She can do it only if she has the channels to pass from her heart to their hearts. Bet ji gali padaryti tai tik tai, jeigu jinai turi tos kanalus, latakus, kuriais malonės teka jų širdis. And this is you. Ir tai esi tu. That's what Our Lady teaches in Fatima. Ta Dievo motina moko Fatimoje. That's what Maximilian Kolbe teaches in his nights. Tai Maximilianas Kolbe moko savo riterius. Now look, wherever we have founded again these Nights of the Immaculata, exactly as Maximilian Kolbe has founded it. Ir mes dabar įkūrėme Nekaltosios Riteriją tiksliai taip, kaip jie įkūrė Maximilianas Kolbe. So we did not change as the official Militia Primata changed everything. Mes nepasikeitėm, taip kaip pasikeitė oficialioji Milicija Immaculata. We started in the year 2000. Mes pradėjome 2000 metais. Because people came to us and asked, Father, we should not let Our Lady alone. Nes atėjo pas mus žmonės ir prašė, sakė, tėve, mes negalim palikti Dievo motinos vienos. And so we continued, we established the Militia Immaculata of the traditional observance. Ir mes įkūrėme tradicinės observancijos Milicija Immaculata arba Nekaltosios Riteriją. And now something incredible happened. Ir atsitiko kažkas neįtikėtino. After some years of beginnings, suddenly this army of Our Lady grew itself. Staiga po kažkiek tai metų, pradinių metų, tiesiog staiga pati išaugo ta armija, Dievo motinos armija. You can imagine that after 19 years, these traditional MIs, these traditional Knights of the Immaculata, are now in 43 countries of the world. Galite įsivaizduoti, kad po 19 metų šitą tradicinę Milicija Immaculata yra 43 pasaulio šalyse. And all over the world. Ir visame pasaulyje. And every year, new countries join. Kas metai prisijungia vis naujos šalis. And more than 100,000 souls declare themselves, yes, we want to be again instruments in her hands. Daugiau negu 100,000 sielų paskelbė, kad taip, mes norime būti instrumentai įrankių jos rankose.
Now the general superior appointed me to be the director of this whole little army. Mūsų brolijos generalinis vyresnysis paskyrė mane būti direktoriumi arba šitos armijos vadovu. So I can see what happens all over the world. Aš dabar tiesiog matau todėl, kas vyksta visam pasaulyje. And you cannot, I wouldn't believe it if I didn't see with my eyes. Aš to netikėčiau, jeigu aš to būčiau nematęs savo akimis. The same miracles she did in those times, she did through our hands. Tos pačius stebuklus, kuriuos ji darė tais laikais, jinai daro mūsų rankomis. We are in China. Mes esame Kinijoje. In China, the true Catholics are persecuted. Kinijoje tikrai katalikai persekiojami. The official churches are the patriotic churches, and the priests are functionaries of the communist parties. Oficialioje bažnyčioje, vadinama patriotinėje bažnyčioje, Kinijoje kunigai yra komunistų partijos funkcionieriai, pareigūnai. And the Catholics are on the underground. Katalikai yra pogrindyje. You cannot find any rosary in that country. Neįmanoma surasti kokio nors rožančiaus to šalyje. No literature. Nėra literatūros. All websites, religious websites are blocked, except the Buddhists. Visi religiniai šitie puslapiai interneto yra užblokuoti, išskyrus budistų. And now, you know, when we came, we were just what we are doing there. There were already 20-30 people who invited us, Father, we know about you, come. Ir pradžioje mes tiesiog galvojom, ką mes čia darom. Žmonės, 20-30 žmonių, visoje Kinijoje pasikvietė mus, sakė, tėve, atvažiuokit, mes jūs pažįstam, žinom. So we came, the priests, and we gave them in houses, hidden places, celebrated Mass, give them the sacraments, taught them. Ir namuose tiesiog slaptai mes eidavom po žmonės, vos ne pogrindį, aukodavom mišias, mokydavome juos, tiesiog viską tą tikėjimo darbą. But we are hidden, we have to go there like lay people. Bet mes pasislėpę, mes neturim eiti kaip pasauliečiai. If not, we cannot do anything. Jeigu ne, mes negalėsim nieko padaryti. So now, how we can, they say there are many people in our countries, if they only would know, they would become perfect Catholics. Jie sako, kad yra daug žmonių mūsų šalyse ir jeigu kaip tik tai žinotų, jie taptų gerais katalikais. So you know what I told them? Then you must bring them. The flesh. Žinot, ką aš jiems pasakiau? Tai jūs turite atvesti. Said, Father, if I give a rosary or a flyer to somebody, and this somebody will denounce me in the official, in the administration, I go to prison. Sakai, tėve, jeigu aš nunešiu rožančių, arba ten kažkokį tai skrajutę, lapelį, kažkam pasakysiu, pakviesiu katalikų tikėjimą, ir jeigu tas kažkas, kaip sakoma, pastuksienas mane paskūs į kalėjimą, į valdžiai, tada aš eisiu kalėjimą. Then I told them, you know, Our Lady must do this work. You are her instruments. Aš tada pasakiau, Dievo motina turi padaryti darbą. And so these people, they just explaining, when I explained how much Our Lady needs them, they could just convinced, Father, it's good. If Our Lady promises us a great wonder in heaven, we will try, even if it's dangerous. Paaiškinau jiems, kaip Dievo motinai reikia jų. Jis sakė, tėve, gerai, jeigu įstikinę, gerai, aš tada eisiu ir pasakysiu, aš skleisiu tai, kad tegul Dievo motina dirba per mane. They were 24 years ago. Now they are more than 800. Dabar 24 metai praėjo, jų yra daugiau negu 800. 4 vocations. To become priests or religious. Į kunigystę arba vienuoliją. What do? Well, they try to make Our Lady known to the people. Ką jie daro? Jie tiesiog bando, kad Dievo motina būtų žinoma žmonėms. And they make Our Lady, they make Our Lady that these people, most of them are pagans or nothing, to start to pray. Ir dauguma tų žmonių yra tiesiog pagonys, arba niekas, ir jie eina pas juos ir jie pradeda melstis. Our people make rosaries. There are no roses, they make it themselves. Žmonės gamina rožančius, jie padaro jos patys. And then people do it. Yeah. Good. And then the important thing, and the flyers in Chinese, and so they try to look whether somebody is maybe a little serious, and they give it to them as a gift. Ir jie duoda tai kaip dovaną, kažką tai mato žmogus rimtai palinkęs ir duoda jam dovaną. Happily, with one exception, nothing happened until now. One exception. Nothing happened yet. So that they were not
kept. Kol kas dar jų nepagavo. Only once one man who gave it to a thing was denounced, and you know what he had to pay? 1 year's salary. Kai pagauna, yra 1 metų algą reikia mokėti. He would have been ruined for his family, so all the friends talked together for the money in order to get this man paid that punishment because he had given the flyers to somebody. Kai vienas žmogus pakliuvo, nes jis davė kažkokius buklėtėlius, skrajutes kažkam, tiesiog metų algai, visi žmonės turėjo draugai padėti, nes jis būtų neišsimokėjęs, šeima būtų tiesiog sugriuvus finansiškai. You know, this is the power of Our Lady. You know, these people do not do well. They do not become preachers. They just have a little flyer in which there is some elementary truths about our faith, and that brings the people back to God. Ir jie nepamokslauja, jie tiesiog atneša tą mažą lapuką ir tenai kažkas parašyta apie tikėjimą, elementarūs dalykai ir jie atverčia, grąžina žmonės pas Dievą. You won't believe that happens all over the world. Nepatikėsite, tai vyksta visam pasaulyje. Where we can work publicly, these our people go to the Motinos, to their friends, and you won't believe how many of them are touched by this little present, a little flyer, a medal, a miraculous medal, and so on. Ten, kur mes dirbame, mūsų žmonės eina pas modernistus, žmonės tiesiog netikinčius ir nepatikėsit, kaip tas mažas bukletukas arba medalikėlis, stebuklingasis, kaip jisai paliečia juos, kaip atverčia. In France we have about 6,000 knights. Prancūzijoje turime apie 6,000 riterių. And you know, the French people, the French mentality is very hostile to the church generally now. In France. Prancūzai yra labai tokie priešiški bažnyčiai. And when I came to explain them, you must be instrument in Our Lady's hand. Kaip aš atėjau, pradėjau aiškinti, jūs turite būti įrankiai Dievo Motinos rankos. And say, oh Father, I can't. Sakyt, aš negaliu. Because these people, if I give them, they will kill me. Not kill, but they will laugh about me. They will refuse that. Nes jeigu aš jums duosiu kažką, tai žmonės iš manęs mane užmuš, bet jie juoksis iš manęs. And I asked them, even your friends? Netgi tavo draugai? Oh Father, my friends, that's the worst. Sako, tėve mano draugai dar blogiau. Well, man, be intelligent, I say. If it's your friends, on his anniversary or on a feast, you give him a present, a gift. I know, you know, your friend likes chocolate, isn't it? Yes. So you buy 2 chocolates. The first chocolate, then you make the flyer in between, second chocolate, and you give the whole present. You won't believe it works. And then, now a very interesting thing. I am invited to a bishop. In a country where I could never imagine that we have a bishop who is favorable for tradition. It's in Nicaragua, in the Middle America, Central America. Most of the priests of the bishops are communists. The countries are in a terrible, terrible corruption. And there is a little place, dioceses, and the bishop knew about us since he knew about Fatima. And now look, he invited me to talk with him and to present the Militia Immaculata. Because in all these countries, the Catholics it's a complete disaster. In former times, these countries were mostly Catholic. Today, they are mostly Protestant. Every year, the Catholic Church loses thousands of faithful. And so the bishops, they don't know how to do. And already 1.5 years ago, I went into that country, talked with the priests, and I left the flyers about Our Lady.
nuvažiavau pakalbėti su kunigais ir palikau tenai lapelius apie Dievo motiną. And I explained to the people, be instrument in Our Lady's hand and distribute the flyers. Ir tiesiog pasakiau žmonėms, būkite įrankiais Dievo motinos rankose, tiesiog dalinkite tuos lapelius. And you know how you to do that? Ir kaip tai daryti, žinot, kad So you read it. tu paskaitai. Okay, have you understood? Yes. Supratai taip. Then read it once more. Dar kartą paskaityk. Why? Kam? Because the second time you read it, that you can explain to people when they ask you what it is. Nes kai antrą kartą perskaitysi, žinau, galėsi paaiškinti žmogui, kas tai yra. You cannot give a flyer and they ask you what it is and you say, I don't know. Ir tai negali duoti šito lapelio ir jie paklaus, kas čia, tai nežinau. And then you give the flyer, but when you give the flyer, you pray. Bet tada duok lapelį, bet jau kai duosi, tai tu melskit. And this prayer is the most important thing. Think about that. Ir ta malda yra svarbiausias dalykas. When Pagalvok apie tai. you have miraculous matters, give the flyers to the people. Do something in order to bring Our Lady into their life. Always with prayer in your heart. Kai dalyki tuos lapelius, medalykėlius, tiesiog viską daryk svarbiausia su malda savo širdyje. Jesus, Mary, I love you. Save souls. Jėzau Marija, myliu jūs, gelbėkite sielas. And if somebody really, really makes you angry, Jei kažkas tikrai tave įsiutins. you can even say, Jesus, Mary, I love you. Save this idiot. Ir net gali sakyti, Jėzau Marija, myliu jūs, išgelbėkite tą idiotą. In order, instead of getting angry and so, idiot, then that doesn't help. Vietoj išoriškai tam, kad supyktum, tenai sakytum idiotė, tiesiog pasakyk tą maldą. Now I come back to Nicaragua. Grįžau į Nikaragvą. So, these people gave the flyers to their friends. Tie žmonės davė lapelius savo draugams. And then, at the end of the year, when the bishops came together, the bishops, all of them, I have lost 20,000 this year. I have lost 30,000 this year. I have lost 10,000 this year. Ir susirinko viskupai, gale metų, sako, aš praradau 30 tūkstančių, 20-30 tūkstančių žmonių. And you, Bishop Mata, how many you lost? O jūs viskupai Mata, kiek jūs praradote? I didn't lose anybody. Aš nei vieno nepraradau. What? Ką? How did you do that? Kaip padaryti? Well, I got from a good priest some flyers about Our Lady and distributed that. Nu, aš tiesiog galvojau iš gero kunigo lapelio apie Dievo motiną ir padalinau. Because you see, the Protestants, when they come there, they must attack Our Lady. Nes matot, kai protestantai ateina ten, jie turi iš karto atakuoti Dievo motiną. And because the priests, since 40-50 years, are only socializing and making communists and working for the poor, the people do not know anymore anything who is really Our Lady. Ir kadangi kunigai ten daug metų, jau dešimtmečių, ten tiesiog dirba tai, kad jie ten tokie komunistai, tokie socializuoti, kaip socialistai, dirba kažkokią tai labdarą ekonominę, tai dabar žmonės nebežino, kas ta Dievo motina. And so the Protestants can come with their stupid arguments and the people go with them. Ir protestantai ateina su kvalais argumentais ir žmonės eina su jais. And it's sufficient to get some flyers to explain who is Our Lady on a little page. Ir užtenka tik tai duoti mažą lapelį, kuris paaiškina, kas yra Dievo motina, ant to mažo lapuko. And so have the chance to answer and to say that no, that's not the way. We will remain faithful to Our Lady. Ir tiesiog tas yra stabdis, pamato, kad ne, mes negalime to keliu, mes turime likti ištikimi Dievo motinai. So in December last year, I was again there, and the bishop called me. Pernai gruodį aš ten buvau vėl ir vyskupas kalbėjo su manim. The bishop told me, Father, I want to establish this MI in my parishes. Jis pasakė, aš noriu tėvę įsteigti miliciją Imakulatę savo parapijose. That, and you are the boss, he told me. Ir tu būsi ten bosas. Because I want the traditional one. Nes aš noriu tradicinės miliciją. I want the Saint Maximilian's one. Aš noriu Švento Maksimilijono Riterijos. And you know, he told me, because until now, we distributed the flyers not to get the people lost. Our people lost. Nes iki šiol mes daliname tos lapelius tik tam, kad maždaug neprarastume tų žmonių. But now you will, with your priests and your knights, explain to our people, you give it not only to our Catholics, you go to the Protestants, to those who have left the Catholic Church the last 5 years. Bring them the flyers and explain them what they have lost. Bet jūs tėvę paaiškinkit jiems visiems su savo riteriais, savo kunigais, kad eikite pas ne tik tuos katalikus, kurie tenai abejoja, eikite pas tuos tūkstančius, kurie
buvo prarasti katalikų bažnyčiai, tos protestantus, kur išėjo į sektas. So he found it in those parishes where we have friend priests, the MI. Tuose parapijose, kur mes turėjom kunigų, įkūrė milicija Imakulatė. And kur buvo draugų. two weeks ago, I got information from this parish priest who celebrates only traditional mass. Ir po 2 savaičių gaunu informaciją iš kunigo, kuris aukojasi. Kaip? Prieš 2 savaitės, ačiū. Gaunu informaciją iš kunigo, kuris aukoja tik tai tradicinės mišias. And he told me, Don Augusto, Father Augustine, Father, it works! Ir tas Don Augusto, tas kunigas, sako, tėvas Augustinas, sako, tėve, tai veikia. My niece already brought about 25 people back from Protestantism. Mano Riterija jau parvedė 25 žmonės iš protestantizmo atgal. Because they have the courage to go to the Protestants to them and say, look, what you have lost. This is Our Lady, not that what your leaders tell. You are mistaken. Look, come back to your mother. She loves you. Nes jie turi drąsos nueiti pas protestantus ir pasakyti, kad štai, pažiūrėkit, štai, ką jūs praradote. Tai mūsų motina, tai jinai yra karalienė. Grįžkite pas ją. This movement is growing very, very much. Ir tas judėjimas labai auga. I could tell you up to next afternoon stories about what happens everywhere in the world to bring people back to the faith, to our Lord, through Mary. Dabar sėsti galiu jums ir pasakoti iki sekančios popietės, kiek yra istorijų, kad žmonės tiesiog grįžta kažkaip, tai eina, atverčia kažką tai. And this is now my request for you. My request for you. Tai mano prašymas jums. In fact, it's a request of Our Lady to you. Iš tikrųjų, čia ne mano, čia Dievo motinos prašymas. The moment when we have established the Militia Immaculata, here, ta akimirka, kai mes čia įsteigėme miliciją Imakulatę, it is the invitation. Our Lady invites you. Your queen, your mother, please help me, she says. Ta akimirka buvo ir yra kvietimas. Mūsų karalienė, jūsų karalienė, motina kviečia jūs. Padėkit man. Help me to bring my children back to me and to my son. Padėkite grąžinti mano vaikus atgal pas mane ir mano sūnų. Now what you have to do? Ką turi padaryti tik tai? Just to give her this chance that at least once a day you want to be her instrument. Duok jai šansą, kad tu bent vieną kartą per dieną norėsi būti jos įrankis. And the instrument will be making one little prayer. Tas įrankis tai tik tai pasakysi vieną mažą maldą. And this is the prayer Our Lady herself has taught us when she appeared and gave us the Miraculous Medal. Tai yra malda, kurią Dievo motina mūsų valdojo pati išmokė mus, kai jinai apsireiškė. You have it written on the Miraculous Medal. O Mary conceived without sin. Kai apsireiškė ir davė stebuklingą medalikėlį, tai yra malda, o Marija, be gimtosios nuodėmės pradėtojai. Pray for us who have recourse to thee. Melskime už mus, kurie šaukimės tavo pagalbos. And for all those who have not recourse to thee. Ir už tuos, kurie nesišaukia tavo pagalbos. Especially the Freemasons. Ypač už masonus. So this is the prayer St. Maximilian Kolbe gives to his knights. And when you do these prayers and wear the Miraculous Medal, you are already the instrument of Our Lady. Tai yra malda, kurią Maksimilianas Kolbe pratęsė davė savo riteriams. Ir per tą maldą tu esi jos įrankis traukti žmonės pas ją. And then you see Our Lady, she will do many things through you if you will give her your little finger. Ir Marija padarys daugybę didžiulių darbų per tave, jeigu jie tik duosi vieną mažą pirštelį. And you know, when you see your people and people whom you know, well, invite them to do the same. Ir žmonės, kuriuos tu pažįsti, pakviesk juos daryti tą patį. But then also that you would not forget, because if I tell you now, help Our Lady, after tomorrow you will have forgotten it. Bet nepamiršk to, nes jeigu aš tau pasakysiu dabar padėk Dievo motinai ir tu poryt jau pamirši. And therefore you need somebody who helps you. Už tai tau reikia kažko, kas tau padeda. That is my and Father's job. Ir tai yra mano tėvo darbas. And those who have established to be the coordinators here. To establish to be the coordinators. Ir įsteigėme čia, kad būtų koordinatoriai čia. It's the work to bring Miraculous Medal, to give you, to make flyers in your language, or little booklets,
or beautiful pictures in order that you get them and give them to the people. Tai yra tas darbas, kad duoti jums stebuklingus dalykėlius, kažkokias tai lapelius, krajutes, gražius paveikslėlius, kad jūs galėtumėte duoti tiem žmonėms. Of course you are not obliged. Žinoma, jūs neprivalote. You just do what you want. Daryk, ką nori. But Our Lady just, with tears in her eyes, begs you, help me. Tik tai Marija su ašarom akyse maldauja. Padėk man. And it's up to your prudence and up to your zeal what you want to do for her. Tai priklauso nuo tavo išminties, nuo tavo uolumo, ką nori tą daryti. But at least once a day. Bet bent kartą per dieną. And then of course, we have it already here. Some of the knights say, but I want to do more. Bet jau mes čia turim, kai kurie riteriai sako, aš noriu daryti daugiau. So, of course, then you do more, a little bit more prayers. Tai gerai, tai gali pasinausti truputį daugiau maldos. And you bring a little bit more sacrifices. Gali truputį daugiau aukų paaukoti. Because these prayers and sacrifices, they are all the same thing. They are these channels through which Our Lady brings the graces. Nes tos maldos ir aukos yra vienintelis tas dalykas. Tai yra kanalas, per kurį Dievo motina lieja malonės. And then you give to some people miraculous medals or some flyers or booklets or what you want. Ir gali duoti žmonėms kitiems stebuklingus dalykėlius ir knygutes ar ką tik nori. That will be exactly your missionary work, but all is volunteer. As far as you can and as far as your duties of state allow it. Čia bus tavo misionieriaus darbas, bet viskas yra laisva valia. Ir tiek, kiek tu gali, kiek tu nori, kiek tavo luomo pareigos leidžia. And as far as you want. Ir kiek nori. So, my friends, this is the MI as we have established it for now. And this is what we will see will bring, first of all, the most beautiful fruits you will have on your own. Ir štai, draugai, čia yra tas milicija Imakulatė, Nekaltosios Riterija. Ir jūs galite gauti, atnešti gražių vaisių patys. Because there is an important law of God. That what you do for the sake of another, you do it twice for yourself. Nes yra toks Dievo kaip pristatymas principas, kad tai, kad darai gero kitam, tai dvigubai padarai geriau savo. You see? But first of all, I would like to invite you must know about all these things. Bet pirmiausia, noriu pakviesti ir pirmiausia, jūs turite sužinoti apie tos dalykus. And it's not sufficient only to have such a conference. That is the reason why we distribute you, we produce more and more and more literature, just first for you, that you may know what's going on. Ir pirmiausia, mes už tai vis daugiau ir daugiau literatūros norim atvežti, kad jūs suvoktumėt, kas vyksta iš viso. In English language we have already hundreds of books, booklets and flyers. Mes turime šimtus knygų, daugybę tų skrajučių. Lithuanian is a little bit behind. Lietuva truputėlį atsilieka. But I'm just giving today, absolutely today, I gave to my secretary the order to print 200, I don't know what it is, a new booklets, today. Bet šiandien aš daviau įsakymą savo sekretoriui tiesiog išspausdinti 200 knygučių daugiau. And you see this little these things like that, This is only what you see. And here's such little flyers. This is the things what you have to give to the people, You give it to them and say, would you please be so kind, I'll give you a little bit, we bring Our Lady. I think many Lithuanians will accept it. You are not like the French. Galite duoti žmonėms, kažkokiems tai tiesiog ar pažįstamiems. Ir štai, prašau, paimkite čia Dievo motiną. Manau, kad lietuviai nebus tokie agresyvūs ir priešai Marijos kaip prancūzai. Jie priima tai. Attention, do it the right way. Tik tai duokit tai gerų būdų. Do it as her instrument. Darykite tai kaip jos instrumentas, įrankis. And not as, I don't know, as a kind of Superman. O ne kaip kažkoks supermenas. Because then you will fail. Nes tas dalykas nepavyks. If you don't take the flyer, I Sharunas, Catholic. Aš Šarūnas, katalikas. I will give now this flyer. Aš dabar duosiu tau šitą. Help Our Lady, to this my victim. Šitai aukai. And I will give him, and now I'll see how he will react. Ir dabar tos tau, aš žiūrėsiu, kaip ten tu reaguoji. And so you will look how he will react to you. Ir dabar tu žiūrėsi, aš žiūrėsiu, kaip jis ten reaguoja.
What is important here? Tu žiūrėk. This? No, you. Kas čia svarbu? Šitas? Ne. Tu. You're not knight, you can forget it. Tu neberiteris, tu gali pamiršti šitą. When you go to the people, don't look how they react. Kai einat pas žmonės, nežiūrėk, kaip jie reaguoja. Even don't expect anything. Net nesitikėk nieko, absoliučiai. You bring him Our Lady. Our Lady is the boss. You are the instrument. Neškit ją Dievo motiną. Jinai yra čia vadė, vadovė, tu esi įrankis. You're like a broom. Kaip šluota. That's it. And you don't ask why I have to clean here and not there. Arba koks nors semtuvėlis. Kodėl nesakai, kodėl aš turiu valyti čia arba čia. And so, if you give it, you have only in mind, Our Lady wants to give grace to this person. So, you are kind, you give this with a smile in your heart, Mother Mary, help. Give graces to this person. Because the flyer is only the channel. The person's heart must be touched. Ir tiesiog duodi kaip absoliučiai kaip įrankis, tiesiog atsimeni, kad Dievo motina, meldėsi širdį, kad Dievo motina padėk, gražiai, geruoju būdu tiesiog, maloniai duodi viskas. Mother Mary, please put on my lips, on my mouth, that what you would like to say to this person. Dievo motina, įdėk man į lūpas tai, kad nori pasakyti šiam žmogui. And then you have different reactions. Ir tada bus skirtingos. And you will be just happy about every reaction. Ir tu būk laimingas bet kokią reakciją. You will especially be not scared when the reaction will be out of my eyes. Ir tu neįsigas tada, kai sakys bus reakcija lauk iš čia. And they will insult you. Ir tave žydinės. Many people, young people who make them in the whole world, they are insulted like that. Daug jaunų žmonių, kurie tai daro, žydinėjai. In several people, they did spit even in their face. Kai kurie žmonės jaunami įsivedė. This is hard. Tai sunku. And we tell them, don't move. Don't change. Nejudėk, nesikeisk. Keep quiet. You are only instrument. Stovėk ramiai, tu tik įrankis. If it doesn't work, Our Lady knows. Jeigu tai neveikia, Dievo motina žino. Even the people throw it away or give it back, let me in peace. You will say, I'm very sorry, I didn't want to offend you. May God bless you. And you go on, you continue your way. Ir jeigu žmogus tau ten mes ten jį ar ten suplėšęs, tiesiog atiduos tam, imk čia, dink iš mano akių, sakai, atsiprašau, nenorėjau tas žiūrėti. Eini savo keliu. You cannot imagine what this reaction makes on many people if you keep quiet. Neįsivaizduoti, ką ta reakcija gali padaryti daugybė žmonių, kai tu išlieki ramus. Because you know, you come to them, you want to give them something, and they will say, you good Catholic, I will have you. I will make you angry that you look out like an old tomato now. Ir jie savo galvoja, ten savo galvelį, kad va dabar tu katalikas čia maždaug čia vaizduoja kažką, tai tu aš to parodysiu, kaip tomatas, kaip pomidoras atrodys dabar. So through their cries and shouts, they just provoke you. Jie tiesiog tave provokuoja per tos visokius savo. And we are allowed to be provoked. Jeigu tu leidėsi provokuojamas, iš karto, You get red like a tomato, you make eyes like a tiger. Didelis akis, kažką ten atgal šauki. Well, then I see it. I got him. Sakiau, padariau šį. This is the beauty Mary and so on, and when I tell a little bit a strong thing, you will get a tiger and a monster. Tai graži Marija, o ten jeigu aš truputėlį jiems pliaupsiu atgal, tada gausi iš jo tigrą padarysi. But when these people see you, don't react. Bet jeigu jie mato, kad tu nereaguoji. You don't use your faith. You don't get angry. Nesupyksti. You keep so quiet, you keep friendly. Ir tu lieki draugiškas jam. It's for them. Tas viskas. And many of them, all over the world, thanks to such a good example of the nuns, convert. Ir daug žmonių per šitą gerą pavyzdį Riterio atsiverčia. But sometimes you will have the contrary. O kartais bus priešingai. Can I give you this medal? It will be good for you. And the people come, oh, my Savior, oh, my wonderful. And they will say, you will find, they will praise you. They fall on your knees. They will think that you brought them the happiness. Because many people are despaired and scared today, and sometimes giving them like that is just in a smile, it's like a big hope. When you get such an answer, how will be your reaction?
I'm good. Aš esu gerietis. I will succeed. I converted. Atverčiu dabar šitą žmogų. I. Aš atverčiu. So, and to the super and the proud, God resists, and it's finished. You are not doing anything. Ir Dievas priešinasi išdiesiams. Nieko čia nedarysim. You see, this little thing, what I tell you about, is a school of your life. Not only for your little work. Ir tas mažas dalykas yra mokykla tavo gyvenimui. How many times a day you have to do with people or in situations when you get angry? Kiek kartų per dieną galbūt atsitinka, kad tu užpyksti ant kažkokio žmogaus priekį? How many times a day you have situations which makes you proud? I'm good. Kiek kartų per dieną tau būna situacija, kad tu sakai, aš gerietis. Our successes, the kind people who thank us, make us all proud. Ir kai iš mūsų sėkmė, kai žmonės tenai mus pagiria, tai mūsų kelia, mes jaučiamės išdidus. And here you learn all this. It's not like that. It's that I am an instrument of Our Lady, and all what comes good out from me is her, not me. Ir čia išmokstam labai gerą pamoką, nes aš esu tik tai instrumentas Marijos ir kas gero ateina, tai yra per ją, ne per mane. And these people who make me angry, Ir tie žmonės, kurie mane siutina, they are also loved by Our Lady. juos irgi myli Marija. And she weeps because they are so much lost. Ir verkia, kad jie tiek prarasti. If they insult Our Lady, Ir pasimetę jie įžeidinėja Dievo motiną. why you are not astonished that they insult also you? Tai kodėl tu stebiesi, kad jie dar ir tave žeidinėja? Therefore, just if you see that the people are not fine for you, you will immediately have the right reaction to pray for their conversion. Ir kai matysite tokius žmonės, tikrai teisinga reakcija bus, tai reikia už juos melstis. So I have given you some outlines, very practical, about what is the night of the Immaculata. Tai dabar kelis tokius daviau praktinius tiesiog parodymus, kas yra tas Nekaltosios Riterijos. And I invite you, of course, I have a long time ago written even a big book which is translated in your language about the essentials of the militia. Ir man teko parašyti knygą, galiu jums pasiūlyti vieną didelę knygą, kas yra esmė tos Nekaltosios Riterijos. Immaculata is our ideal. Nekaltoji mūsų idealas. And all these pages are most of them quotations of Saint Maximilian Kolbe. Dauguma šių puslapių yra Maksimilijono Kolbės citatos. And here you can learn many things and also the reason why, in what the official militia has completely changed. Čia galite paskaityti ir pamatyti daug dalykų ir taip pat dėl ko oficialioji milicija pasikeitė visiškai. And of course it would be wonderful if you have this, for instance, here you have the wonderful act of consecration from Maximilian Kolbe. Čia turime nuostabų tą šventimo aktą iš Maksimilijono Kolbės. And this is just this expression of your will that you want to be instrument in her immaculate hands. Ir tai išreiškia jūsų valią, kad norite būti įrankiu Dievo motinos rankose. So, Father will make the enrollments. Kunigas, prioras tiesiog tą priėmimo ceremoniją atliks. And this enrollment is that you must be registered in this army of Our Lady. Ir tas pirmas dalykas turi būti registruotas šitoje Dievo motinos armijoje. And then afterwards you will receive also a certificate which you have with a stamp where you have like a certificate that you belong to this army of Our Lady. Ir po to gausi pažymėjimą, kad tu priklausai su antspaudu, priklausai šitai Dievo motinos armijai. And you give us your address because then we can contact you and we can give you all the necessary materials. Ir duosite savo adresą mums ir mes galėsime, kad galėtume atsiųsti jums visas būtinas medžiagą apie tai. And those who are already Knights of the Immaculata, they will be so kind and renew their act of consecration from time to time. Ir tie, kurie jau yra milicijos nariai, tai bus tokie geri ir naujins savo pasišventimo aktą. And the Church has given us many graces for those who become Knights of the Immaculata. Ir per bažnyčią teikiama daug malonių tiems, kurie tampa Nekaltosios Riterijais. On all major feasts of Our Lady you can gain indulgences. Per kiekvieną Dievo motinos šventę galite gauti atlaidų. All over the world, all the 100,000 knights we have, or even already more, they pray for one another.
Visą 100 tūkstančių pasaulyje riterių jie meldėsi už vienas kitą. Already, I don't know how many times, 3 times, people who had very, very sick children, the children were miraculously saved through the prayers of the nights. Gal 3 kartus žmonės, nariai, kurie turėjo labai vaikai sirgo, jie buvo stebuklingai išgelbėti per kitų riterių maldas. 3 priests were about to leave the priesthood. 3 kunigai norėjo palikti kunigystę. And there were friends who were nice, asked all the knights to pray for them, and they saved their priesthood. Ir jų draugai tų kunigų prašė riterius kitus melstis už tos kunigus ir jie išsaugo savo kunigystę. And many, many people asked for the conversion of somebody, and thanks to the knights' prayers, these people converted. Daug žmonių prašė melstis už kažkieno atsivertimą ir dėl riterių maldų jie atsiversdavo. So, I think you know a little bit. Father will explain you when he wants to make the next enrollments, and I invite you very much to become, you know, to give the yes to the request of Our Lady who begs you, please help me to say all this. Jūs truputėlį išgirdote apie Nekaltosios Riteriją, tėvas prievaras galės priimti jūs kaip narius ir Ačiū labai. ačiū Jums. Gal klausimų turite? Noriu klausimą. Tie medalykėliai, kur čia brolijoje, ar jie yra pašventinti, ar juos reikia atnešti, prašyti, kad pašventinti kunigas? The medals which are here in society are blessed or they should be always blessed. Visą laiką reiktų palaiminti, taip, šventinti. Gali dalinti jau ir nereikia prašyti. O kuo skiriasi Marijos tas kolbė nuo Montfort, kur yra Marijos pasiaukojimas, irgi legionai Marijos. Kuo jie skiriasi? Okay. Good. This is a big question. Didelis klausimas iš tikrųjų. I spoke about our duties. If you want to go to heaven, you must love God. Aš kalbėjau apie mūsų pareigas, jeigu norite į dangų, turi mylėti Dievą. You must take care about your salvation. Ir turi rūpintis savo išganymu. And you must love the neighbor. Turi mylėti taip pat And savo artimą. you must help Jesus and Mary that the neighbor will be saved. Ir padėti išgelbėti artimą. Now, this love of God, this duties towards God, this you can only fulfill if you are the child of Mary. Tas pareigas Dievui iš esmės gali išpildyti tik tai, jeigu esi Marijos vaikas. Only through Mary you can unite yourself to Jesus. Tik tai per Mariją gali susivienyti su Jėzumi. Only Our Lady helps you that you will go the way to renounce Satan and to become strong in the temptations. Tik tai Dievo motina duos tau jėgą, kad tu galėtum atsispirti šėtonui, atsispirti pagundoms ir atsižadėti jų. And to have the courage to do the will of God more and more and to become virtuous. Kad turėtum drąsos daryti Dievo valią daugiau ir daugiau ir taptum darbingas. To grow in faith, hope and love and all the virtues. Kad augtum tikėjime, viltyje ir meilėje ir visose dorybėse. And all this you receive through Mary. Ir visą tai gauni per Mariją. And therefore you must give yourself to Mary. Ir dėl to turi atsiduoti Marijai. And Mary in this moment must become your mother. Marija turi tapti tavo motina, And you become her child. o tu tampi jos vaiku. And she must become your queen. Jinai turi tapti tavo karalienė, And you become her slave. tu tampi jos vergu. So Saint Grignion de Montfort, he gives us this aspect of my personal sanctification. I go to heaven myself, but only with the help of Mary. Ir šventasis Liudvikas Marija Grignion de Montfortas, jisai tą faktą pabrėžė, kad aš per Mariją galiu tik tai eiti į dangų, pašventinti savo sielą. So the salvation of your soul, your relationship with God,
through Mary, that is Grignon number 4 and his consecration. Ir tavo ryšys su Dievu ir tavo pasišventimas per Mariją, tai yra Liudvikas Grignon number 4. And to complement that, you must yet think about your neighbor. Ir kad tą papildytum, tu turi galvoti apie savo artimą. To love your neighbor, to fulfill your task you have on earth, in order to help Jesus and Mary to save souls, you need Our Lady too. Ir turi padėti išganyti jiems savo sielas ir kad tai galėtum įvykdyti tą darbą Dievo duodamą, taip pat tau reikia Dievo motinos. I have just explained you that you can do Our Lady, you can do good to your neighbor only if you take the graces Our Lady has and bring them to the lady. Aš jau pasakoju jums, kad tu gali padaryti tą gėrį savo artimui, tik tai jeigu tu paimi malonės, gauni malonės, kurias duoda Dievo motina ir perduodi jas tam žūtai sielai. So, and that is Maximilian Kolbe. Ir tai yra Maksimilianas Kolbe. So the consecration of Grignon number 4 makes you a slave and a child of Mary. Pasišventimas Marijai pagal Mariją Grignon number 4 yra, kai tu tampi Dievo motinos vaikų ir vergų. And Maximilian Kolbe makes you her instrument in order to save the others. O Maksimiliano Kolbės pasišventimo būdas padaro dar tave ir instrumentų, per kurį jinai duoda malonės kitiems išgelbėti. Now, what is the difference between next question, Kitas klausimas. That is the question of Legion of Mary. Marijos legiono jūs klausite. Is that what you asked? Ar jūs klausite? So, look, the Legion of Mary is practically the same thing than the Militia Immaculata. Marijos legionas praktiškai yra tas pats dalykas, kaip ir Militia Immaculata. Nekaltos Riterija. It is, however, different in the way we serve Our Lady. Tik tai skiriasi būdų, kuriuo tarnaujame Dievo motinai. Our Lady wants all Christians, all Catholics to become her instruments. Marija nori, kad visi krikščionys, visi katalikai taptų jos instrumentai. And therefore, Maximilian Kolbe invites everybody. Todėl Maksimilianas Kolbė kviečia visus. And he asks only one little thing a day. Jis prašo vieną mažą dalyką per dieną. It is like everybody should become a soldier of Our Lady. Kaip kad visi taptų Dievo motinos kariu. But then you have the elite troops. Bet dar yra elitinės pajėgos. Where you have to meet 1.5 hours a week. Kurie susirenka 1,5 valandos per savaitę. Where you have make a concrete absolute. You're obliged to go 1.5 hours to visit the people. Kur yra konkretus apaštalavimas. Tu esi įpareigotas 1,5 valandos eiti pas žmonės, apaštalauti, lankyti juos. In other words, you have a lot to do. Kitaip sakant, turi daug ką nuveikti. And as the experience shows, there's only a little part of people who are able to do that. Ir patirtis rodo, kad tik tai maža dalis žmonių gali tai padaryti. So this is the difference. Yra skirtumas. The idea is the same. Idėja ta pati. But the Legion of Mary is just for the elite people who really are already convinced they make a lot of work for Our Lady. Ir tas Marijos legionas yra tiems, kurie jau labai įsitikinę, labai tokie tvirti ir gali daug darbo padaryti Dievo motinai. So we have a lot of legionaries in the world. Mes turime daug legionierių pasaulyje. But look, in the Philippines, Žiūrėkite, pavyzdžiui, you have about 1,000 legionaries. Filipinuose turim 1000 legionierių. And 60,000 knights. Ir 60,000 riterių. Because the knights, you know, the Catholics today are lazy. Nes šiandieną katalikai tingi. And therefore they are not able anymore to engage themselves. You understand? Todėl jie negali taip smarkiai įsitraukti. Suprantat? Okay. Good question. Geras klausimas. So thank you very much for all your patience. Ačiū labai už kantrybę. Thank you, sharing with us. You are the good translator from all. Big pleasure. After 100 years. Ačiū labai. Thank you so much. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcero, et spes nostra salve. A te clamamus, exoles Filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vale. Eia ergo, ad
illos tuos misericordes oculos, ad nos converti. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Let me give you the blessing. If money else. Amen.